Sveiki, mėlyjei Žalgiris TV žiūrovai, su jumis dar viena mūsų laidų rubrikos Žalia Balto laida. Ir kas kart mūsų laidų rubrikoje kalbiname įdomius pašnekovus Žalgiris TV studijoje. Ir šiandien mūsų įdomus pašnekovas, vienas geriausių visų laikų Lietuvos ledo ritulininkų, Dainius Zubrus. Sveiki, Dainio. Labas, labas. Visų pirma, puikus marškinėliai, leiskit iš karto pagirt. Ir žinau, kad buvote už vakar pirmose čia rinktinėse ketvirtfinalyje Kaune. Kaip patiko mačas, kaip tos visos emocijos? Labai labai patiko. Pirmą kartą Žalgirio varžybose. Tiesą pasakius, pirmą kartą net ir tokiose kaip ir labai reikalygose varžybose Lietuvoje krepšinį. Taip kad atmosfera iš viso, kaip fanai, kai serga, kaip ant kiek palaiko komanda, aš dar tokio nebuvau įsimatęs. Taip kad aš žinau, kad ir visi mūsų žaidėjai buvo čia. Malonius stebė, mano šeima irgi buvo, žmona, vaikai, bet visiems labai patiko. Ir dar antrąjį krepšinis pasitaikė visai neblogas. Taip. Tai sakau, va, tas varžybos ir ant tiek mums patiko, kad, už tai visi sugrįžta dabar vėl. Dainiau, šiuo metu vyksta ir pasaulio ledo ritulio čempionatas šie Žalgirio arenoje. Koks jausmas rungtyniauti tokioje arenoje didžiausioje Lietuvoje ir žaisti ledo ritulį? Labai geras. Susirinka nemažai žiūrovų, dar vietų yra, taip pat kviečiam dar dvi varžybos likę, rytoj ir šeštadienį žaisim ir tikiuosi pamatyti dar daugiau. Ar tokios plačios ir pilnos namų sienos padeda kovoti su varžovais? Visada padeda. Jausmas neperaudomas, kai žaidi už savo šalį, su apsirengęs Lietuvos maikę, tikrai labai mamu. Kol kas labai neblogai sekasi jums pasaulio ledo ritulio čempionate. Na ką čia neblogai, labai gerai sekasi. Kokios mintys prieš likusias kelias rungtynes? Mes užsibrėžę gana paprastai laimėti visas varžybas. Taip kad dabar mes negalvojame apie šeštadienį. Dabar rytoj yra priešas, kuri Ukrainos komanda visą laiką turėjo gana gerą istoriją ledo ritulio ir jie žino, kaip tą sportą žais. Taip kad gal šiuo metu ne taip, kaip sekasi, kaip jie norėtų. Mes žinau, kad jie gana truputėlį gal supykę, kad jiem ne taip sekasi. Tai varžovas labai geras ir reikia pasiruošti. Dainiau, dar labai trumpai apie krepšinį pakalbėkim. Ar nuo vaikystės žaidėte tik ledo ritulį, ar teko išbandyti bent jau kieme pažaisti krepšinį? Ne, kieme tikrai teko. Gal truputėlį ir mokykloje teko, bet aš iš Elektrėnų, čia kaip ir neoficiali. Vienas pasirinkimas buvo tik. Ne, bandžiau dar, ežeras neblogas, baseinas stovi, toks gana sportiškas miestas, bet taip išėjo, kad ledo ritulis kaip ir neoficiali sostinė Lietuvoje. Taip kad ir aš, ir Darius, mes esam kilę iš Elektrėnų ir taip, ten sąlygos buvo pačių geriausios. Turėjote labai ilgą karjerą NHL ledo ritulio lygoje. Ar tuomet, kai žaidėte Amerikoje, teko girdėti kalbų apie krepšinį, ar krepšinio kalbos pasiekdavo, jūs gal net susitikdavote su lietuviais, kurie žaidė tuo metu NBA? Taip, aš pažįstu kaip žaidėjus kelis. Buvau net dalyvavau Jono Valančiūno drafte, nes kai tas vyko, tai buvo toje pačioje arenoje, kur aš žaidžiu su New Jersey Devils. Aš buvau pakviestas ir labai patiko, kaip tas visas, kaip vyksta, visiškai. Tokį istorinį momentą Lietuvai matėt? Taip, buvau prie vieno stalo su Jonu, kai jį draftavo Raptoriai. Jo, ir aš, buvo labai įdomu, aišku, tas. Ir paskui nuėjom, pavakarieniavom dar tą vakarą New York'e ir toks, aišku, prisiminsiu tą labai ilgą laiką. Pažįstu dar su Linu Kleiza truputėlį bendraujam irgi. Aš pažįstu nemažai kaip krepšininkų, bet taip išėjo, kad kai aš žaisdavau, jeigu net ir viena mieste, kai Darius Ungala buvo Vašingtone, kai mes sugrįžtam ir žaidžiam, jie kažkur išvykoj. Taip kad tvarkaraštis labai nesutapdavo. Nelabai išėdavo vienas kitam pamatyti ir varžybas žiūrėti, bet kai galimybės būdavo, visą laiką nueidavo. Tai NBA rungtynės esate stebėjęs, ar ne? NBA rungtynės. Taip, žinoma. Galite palyginti kažkiek NBA rungtynių atmosferą ir čia, kas vyksta Kauno Žalgirio arenoje? Tokių fanų kaip Kaune, galiu pasakyti, aš nesu matęs. Ne NBA, gal net ir niekur iš tikrųjų. Taip kad tą pamatyti ir kaip tą išgyvent buvo labai labai malonu ir tikiuosi, kad šiandien atmosfera nepasikeis. Kalbant apie tas labai svarbias rungtynes ir tą svarbią rungtynių, atkrintamųjų rungtynių visą įtampą, jūs esate tą patyręs. Ne kartą ar jums teko rungtyniauti, matyti lemiamą serijos rungtynes, kuomet viską lemdavo viena pergalė. Kas lemia komandos sėkmę tokiamis labai svarbiamis akimirkomis, kas padėdavo jūsų karjeroje perkopti įvairius atkrintamųjų etapus? Varžybos susideda iš labai trumpų tokių kaip mikromačių ir juos reikia laimėti, o kad juos laimėti reikia negalvoti apie kažką kitą, kad sekančią minutę tas kamuolys man yra svarbiau nei mano priešui ir reikia kovoti dėl, bet tai aš tą mačiau praeitas varžybas, kai buvau antradienį, vyrai tikrai nusiteikė labai rimtai ir manau, jeigu taip pačiai ir žais,
Nu, aš tikiuosi, kad laimės, tikrai. Turėdavo kažkokių ritualų, kaip nuimti įtampą prieš labai svarbias rungtynes? Ar tiesiog susikoncentruodavot ir to užtekdavo? Kažkaip tai gal su laiku jau, kai vyresnis jau buvau, gal daugiau žaidęs, kažkaip tai tas jau taip prarasdavo, bet tai... Ne, ritualų tokių nėra. Aš manau, kad... Aš kiek esu matęs, kad namų varžybos krepšiniai biškį gal daugiau net padeda nei kitose sporto šakose. Taip kad aš sakau, tikiuosi, kad ši arena, ši fanai padės mūsų komandai ir laimės. Ar yra koks nors ledo ritulio elementas, kurį krepšininkai galėtų pasiskolinti ir žaidimas būtų dar įdomesnis? Ar kova, kovingumas, daugiau kovos aikštėje, ar nereikia tokių dalykų? Ne, gal nereikia. Man atrodo, mūsų sportai skiriasi, bet jie savotiškai geri ir man įdomu žiūrėti krepšinį. Aš kiek žinau, kad kai gyvai pamato ir krepšininkai pažiūri mūsų varžybas, jie irgi jiems labai patinka, taip kad manau, kad paliekam kaip yra. Ir pabaigai, Dainiau, laukia rungtynės, tos ketvirtosios serijos rungtynės, ką jaučia jūsų širdis, kieno bus pergalė ir jeigu bus Žalgirio pergalė, kiek duodat Žalgiriui plius taškų šiose rungtynės? Ne, aš taip nenorėčiau šnekėti, nes, nu, ne, aš galiu pasakyti, kad jeigu, sakau, jeigu vyrai bus nusiteikę taip pačiai, kaip kai buvo porą dienų atgal, nu, labai sunku bus laimėti graikam, tikrai, labai sunku, nes aš Tas kovingumas, tas atsinešimas į kiekvieną minutę ir kovojimas. Vienas dalykas, sakau, jie labai talentingi sportininkai ir krepšininkai, kaip žaidėjai ir individualiai, bet tai kai tu kovoji dėl kiekvieno kamulio ir giniesi ir tau kiekviena minutė yra svarbi, manau, tas ir perlaužė komandas ir manau, jeigu tas bus, tai tikrai laimėsim. Tai pabaigai, Dainiau, padarom tokį susitarimą. Žalgiris laimi, o jūs nugalat ukrainiečius ir esu. Susitarim? Jo, reikia. Jo, reikia. Gerai. Ačiū jums labai, ačiū Vidas Atsilankas.